się nadal jeszcze kiedyś tu. Mówi, że leży stary. Świnie co mi się inu, nie? Proszę? 2 godziny. Ejno. Gerai. Ką? Ten takas yra. Slėnis. Čia nusileidimo žemyn. Ko gero, jo, man matai takas. Yra vis. Ekstremalu. Čia jau bus ekstremalu. Varom. Čia tai ne, varom. Čia tai jau bus. 10 kartų reikės atsisėtis tos. Nu, aš skaudu kojas. Aha. Stosiu kas 5 metrai. Čia biškį baisa koko. Sakyčiau. Nu. Aha. Tu raz byłem sam. No, przytupem. Jo. Ja poskazuję z fotkańca.
No. Kaj ime linijas? Tik vogų nėra. Tik vogų sakų nėra. Keliaujam? Nežinau, čia reikia toliau vaikyti iš viso. Aš už dešinę. Einam, bet ten gal matysis už kalnų kažkas kitas. Nežiūrėkite. Čia rodo. Valandą 10. Vos vėl kokojas. Pagerti.